Taip, istorija būtų kokia? Kokia buvo BT pradžios sudėtis? Pradžios sudėtis BT buvo Pufas, Vaiva, Kurmis ir aš. Jeigu pažįsti jos nors vieną. Jo, atėjo. Nežinau, aš. Tuo metu Pufas buvo Klaipėdoje, trankėsi po Klaipėdą. O, čia kaip kavos pertraukėlė, ne dabar. Va, Pufas trankėsi po Klaipėdą, čia ar tai gyveno, ar čia su Klaipėdka davęs, neprisimenu. Tu nežinau dalykų, aš nesidomėjau. Aš žinau tik tais taip. Turbūt pas Atlantycus jisai girdėjo, kad aš grojau kitoj grupėje, bet jau grupė jau buvo iširusi. Ir jisai priėjęs sako, nori pagroti grupei. O aš kadangi, buvau alkanas jau, išalkęs buvau, sakau, aišku, noriu. Va, sako, turim bosistę Vaivą, tu būsi gitaristas. Tipo Pufas sako, aš dainuosiu, reikia dar būgnininko. Sakau, aš turiu savo būgnininką, iš senos grupės. Pasikvietėm dar Kurmį. Va ir taip, dabar kurioje vietoje mes pradėjom repetuoti? Tai pagalvokim, kurioje vietoje mes pradėjom repetuoti. Ar tai nebuvo. Nepamenu, arba Žuvėdros klubas. Nu, ar tai mano, ar tai Pufo, mes ten kažkada bandėm daryti ten tuos visokius kažkokius istorinius straipsnius, įsidėti į savo svetainytę, bet po poros straipsnių kažkaip daugiau niekas nevyko, tai ir mes ir neberašėm jo. Va. Atsimenu, kad. O iki tol tai grandžios, Nirvanos coverius grojom. Grandžią. Todėl ir jaučiasi mūsų, mano grojime grandžas jisai. Va, ir reiškia, mes, man atrodo, buvusio malūno teritorijoje buvo jau ten griuvėsiai, bet dar vienas pastatas turėjo ten vieną tokį kambarį, tai mes jame repetavom. Ten ateidavo skinų. Atlanticų, man atrodo, skinų gal daugiau ateidavo, skinų, skinkų visokių ten. Ir ten būdavo ne repeticijos, o pijokavimai. Va, tai truputėlį. Buvau turbūt supykęs ar nebuvau supykęs, nežinau. Susiradom paskui mes Trinyčiuose irgi buvo jau ta gamykla, fabrikas uždarytas, ten tik tais patalpos tokios nuomojomės, tai ten irgi buvo šalta, viską. Elektra buvo ir patalpos vat, buvo. Va, paskui Trinyčiuose mes gavom kitą ten patalpėlę ten šone, tokiam pirmam aukšte, ten buvo antram tokiam laiptais geležiniais tokiais reikėjo lipti. Paskui buvo ant pirmam aukšte tenais šone ir jau va, čia man atrodo jau buvo kažkur tais jau jau turbūt Pufo nebebuvo. Jau Pufo nebuvo. Tada va ten Trinyčiuose kai buvo, kažkiek tais jisai pradėjo kiekvieną kartą ateiti girtas ir dar, man atrodo, su draugais ir pradėjo, tiesiog trukdydavo repeticijas kažkaip tais. Labai buvau turbūt susierzinęs ir susipykome su Pufu. Va, o paskui bandėm kažkaip patys iš to toliau važiuoti, nežinau. Va, paskui Vaiva atkrito. Tai kvietėm nemažai bosistų ten. Toks buvo čia klaipėdietis vienas bosistas, pora koncertų buvo su man atrodo Skindeisuose. Ten. O dabartinės, tai man atrodo, vat kai aš pasbūnu pas Supervytą, kada būnu, aš tai jisai vis prisimena, ar tai 2005 metais. Į Druskininkus pakvietė kažkaip vorai uždarymą ar atidarymą, nepamenu, man atrodo, gal uždarymą darė vorai ir Druskininkuose tenais. Va, ir mes
mes atvažiavom, neprisimenu, kaip ten buvo, gal koks nors skambutis buvo ar kažkas, tai kad sako, aš sugruosiu tenais be problemų, žinai. Net neprisimenu, ar mes suderinom sąrašą dainų, atvarėm, užlipom ant scenos ir sugruojom ir viskas. Netgi turbūt iki šiol įrašai po YouTube ir yra iš to koncerto, iš to, kada vat atėjo Super Vytas pas mus. Nors yra keletas šitų. Aš galiu, pavyzdžiui, paleisti ant fono baltą triukšmą kokį nors patį pirmą koncertą, pavyzdžiui. Tuoj pažiūrėsiu, ar aš jį turiu čia kompį. Va, ir jisai... Ir tada, jo... Paskui keitėsi dar bosistas, prieš dar Super Vita buvo toks Palis, mano draugelis iš kariuomenės. Irgi tenais... Pradėjo paskui irgi taip vat pijokauti, atsivedinė žmonių, tai trukdo truputėlį, išmušinėja iš vėžių, kai ateina žmonės, kada tu nenusiteikęs, žinai, kada mes dar tokie buvom jau, nu kaip jauni, nu nežinau, muzikantai prasti, žinai, būdavo taip gėdavo taip papaimti ir prieš ten vieną žmogų kažką tais daryti, o tu repeticijose visada feilini ir būdavo, man būdavo nesmagu, todėl aš visada dėl to labai grauždavausi. Va, ir praktiškai pykdavomės dėl šito dalyko. Nu ką, aš atsidariau savo folderius ir ką aš čia matau? BT Skindeisai. Pirmas gabalas. Kaltas kelias, kad jisai ingas, abejonės lyg šalin. Ateja į skinkėt gygą, čia brolio apsupti. Toga šoks iki ryto, atsipalaiduok. Toga šok, kapės rock. Mano ten toksai balselis, jeigu taip. Toga šok, kapės rock. Spiga rock'n'roll. Jo, čia Pufas dainuoja. Aš gitaristas, Saulius būgnininkas, Vaiva bosistė. Nu kaip dainuoja? O čia aš. Kadangi Pufas atėjo su tekstais, su nežinau, buvo keletą ir akordų, o mes paskui kartu padarėm. Nežinau, garsiai čia pasiūs. Nieko nebijok, niekam nepasiduok, niekada abijok, su mumis kartu dainuok. Kas dušta, nesudušta, kas lūšta, nesulūšta, nieks tavęs, tele dušta, buk kartu, čia pavandas man! Atsipalaiduok, foga šok, rakas rock, spiga rock'n'roll! Nesusipalaiduok, foga šok, rakas rock, spiga rock'n'roll! Palaiduok, foga šok, gatvės rock, stinkės rock'n'roll, nesustok, stop, foga šok, gatvės rock, stinkės rock'n'roll. Visi tie, ką aš čia turiu, irgi gavau, aišku, kad iš vilniečių ten jie koncertus kai darė, ten kažką ir įrašinėjo. O kur jie paskui ten dalino, nedalino, kur nueidavo. Šitą dalyko nedarom. Rock'n'roll! Nu, tai. Va dabar, palauk, pabandysiu įmesti visus gabalus. Aš nežinau, galim prabėgti. Vėl turbūt atitris ne ten. Galim prabėgti. Kokią dainą jums čia reikia, vat, pavyzdžiui, nu, kad viso neklausyti. Čia yra 10 gabalų. Tai galima... Nu ką, sveikinu su laukus. Sveikinam su laukus. Čia kaip tik Europos Sąjungos buvo prisijungimas. Įstojimas į Europos Sąjungą. Nežinau, buvai tu skindeisiuose gulbinuose, pavyzdžiui, arba tu tik matei gal nuotraukas ar ką.
Tai valgyklai stalai sudėti, salėj ten žmonių daug, blemba, nu, kaip daug. Ką žinau, gal iki 50. Kokia nuostabi. A, jo, ešerio. Jo, su ešeriais buvo pas mus biški problemų. Niekada mes jo negrojom, todėl ir nebuvo. Kaipgi nemylė. Be to, čia daugiau pupas va, su kaminu. Nu, šitą mes žinom. Šitą mes žinom. Ką nors pagrot pupai, ką nors įdomesnė. Labai malonu jūs matyti. Labai malonu mus matyti, sakė. Aš, pavyzdžiui, neturiu, galbūt jūs daugiau turite kažkokių įrašų iš visokių koncertų, negu kad, pavyzdžiui, pas mane va šitas iš kažkur, neprisimenu iš kur. Katės. Jeigu tai buvo dabar žodis gatvės, tai čia bosistas yra ne Vaiva. Tai reiškia, čia ne pirmi skindeisai. Šalin kledėsiai skista, pročių pamaivų, rimuotų kvailiščių ir melą pilį. Čia turbūt antrai. Svaiginačios laimės, salsavimą gaimų, pajūsite gatvės, kolosų kurė. O ir šeimų surūgusių meną. Čia norėjo jau kaminas jau griebt mikrofoną. Iš mano gilupų, tai dalai srovena. Užgyvusi gatvės, kolosų kurė. Gatvės. Gatvės, gatvės, kava sukūrį, gatvės, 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 kava sukūrį, gatvės, gatvės, gatvės. Tais laikais prarėkdavomės, kava sukūrį, gatvės. Prarėkdavomės tais laikais šitos gerklės. Mūsų vėliavos lazdės. Po pirmų. Viso Lietuva laimės. Po pirmų dainų prarėkdavom. Paskui būdavo. Su vaizdu. Visada. Visada. Nugalės. Pasveiks, Žiedaivo. Mes bet ką. Nu, a gausi dalintis kėdės įrašus. Padarysim kokį videoklipą seną. Jūros šventės, jo, gali būti ten buvo įrašas kažkoks tai. Kai mes padarom, ką nors blogai, niekas neužmirštame. Mes jėgam, ir mūsų širdys blogai išvien. Mes jėgam, ir mūsų gyvė vėda pėdėl. Va. Nu, taboras tada dar eidavo į trasą. Turėtų būti, tai mes buvom padarę gi nemažai, man atrodo, tų kasečių. Šlikštinė dabar kaip tik sakė, kad atrado pas save video kasetę su baltu triukšmu. Bet aš manau, kad ten jūros šventė įrašyta. Nors gali būti prieplauka dar. Buvo dar prieplauka įrašyta. Davai, prisukti. Truputį prisuk garsą. Baltam triukšmui pasakėt prisuk garsą. Oi, čia tai jau visai. Tai va, tada mes turėjom 10 dainų, iš kurių dar, man atrodo, bus koks nors War. Va, ir šitas ešerys, kurį visada visi ir turite, ne? Du protingus ir Joną Krailė. Vis tą pačią jas netraukio. Ei, ešerį, kolai dugne. O čia? Oi, o ant to pačio paspaudžiau, atleiskit.
du protingus ir vėl vieną kvailą. Taip, o istorija kada bus? Oi, einu arbatą padaryti. O, dabar čia jau prasideda koveriai. O šiaip, truputį tėvinės istorijos. Jo. O šiaip, aš šiandien taigi su bairiu, aš taip, va, man mama paruošė pusryčius, va. Žiūrėkit, dėžutę pusryčių. Žinot, ką valgau už pusryčiams? Kapok bulvė. O Jėzus Maja, kokia sunki daina man. Nu, aš čia dabar tiek daug nedažnai. Truputį tėvinės istorijos, šitą jau žinoma, ne? Plaukia, uu. Geras, kad šitas koncertas. Beveik visas dainos su kaminu, ne? Pupas. Nes, supranti, ten kažkaip taip ir buvo. Kol pufas buvo Vilniuje, jie su kaminu turėjo grupę Boot Party. Boot Party. Ir pas jos ten būgnininkas, palauk, buvo gal... Neprisimenu, kas, nepamenu. Va. O mes pas juos Vilniuje koncertavom dar, kai nebuvom net baltas triukšmas. Yra toks dar momentas istorijos. Mes buvom No Fate'ai ir kažkodėl mus pakvietė ten ir mes atvažiavę ten koncertavom. Aišku, pati kelionė buvo labai jokinga su nuotykiais, kol iki Vilniaus dasi nu, nukakome ten visokių kelionėje. Niam, niam. Na, ir paskutinė daina. Bet neprasta. Kokios trūksta mums dainos? Aišku, kad alaus ir blizgėsio mums skustos galvos. Juden raus. Oi, apsisuklinom. Nu ir va, šitas reiškia, ai, jūs girdit mano čepsėjimą, supratau. Šitas koncertas buvo... Kai kurių žmonių prašymui, tai truputį tagu baltas triukšmas pasilieka scenoj, minutėj. Nes gaus šiokių tokių dovanėlių. Nuo tamsai gerai žinomo Klaipėdos girtuoklio lėgo. Va, jisai judas jie. Triukšmas nemoka gyventi be morko, tai vitamino dozė. Va, dar dvi dainos, kurios arba nėra įrašytos, arba buvo. Apie morkas buvo ir apie heroino dozę. Žino tokią dainą apie heroino dozę, balto triukšmo? Pirmo, čia iš pirmojo, praktiškai pirmųjų koncertų mes heroino dozę... Galiu pabandyti prisiminti. Tuoj. Ten pufas paėmė Cojaus dainą. Nu. Mama anarchija, papa stakan partveina šitą dainą. Ir padarė. Nu, jisai taip ir darė turbūt nemažai tų koverių. Nu, kaip nemažai, keletą koverių, ką darė jisai. Ėmė dainas. Ir jas versdavo vos ne pažodžiui, žinai. Jeigu tenais, žinai, tą tekstą tikrą. Taip, kaip ten buvo. Taip.
шалену цирозе. Мама, героїно дозе. Мама, героїно дозе. Діти, скепену цирозе. Мама, героїно дозе. Діти, скепену цирозе. Та наш так і був з головою. Maždaug taip, ne? Ėjo skihedas gatve ir pamatė degradus tuos. Degradai, kas jūsų mama, kreipėsi skinas į juos. Mama, heroino dozė, tėtis, kepenų cirozė. Mama, heroino dozė, tėtis, kepenų cirozė. Visi kaip gaidžiai skiauterėti, visi jie sulysę stipriai. Bandė nuo skino pabėgti, bet šis sugavo jos vikriai. Mama, heroino dozė, tėtis, kepenų cirozė. Mama, heroino dozė, tėtis, kepenų cirozė. Malonų pokštą iškrėtė pankai skihedoj. Už tai, kad šis jos prilupo, pankai išskundė jį mėntams. Mama, heroino dozė, tėtis, kepenų cirozė. Mama, heroino dozė, tėtis, kepenų cirozė. Mama, heroino dozė, tėtis. Viskas yra čia, viskas yra čia. Planuoju aš, kada mes įrašinėsim Balto triukšmo, tai vat visas dainas, kokias mes grojom, vis dėl to prisiminsim ir mes ten sudėsim. Kaip va. Mano akis! Jis baisėga! Didelė tom baigysi. Kažkaip pat taip pat, jo. Atrodas, kad taip. Tris posmeliai ten buvo va tokia. Jeigu paimsi viens prie vieno, kaip ir Cojus dainuoja apie kažką tais. Ten tipo ėjo kareivis gatve, ten yra. Soldat šiol po ulicą damoj, jau jį dėl etik, ribet.
Kaip ten sako, tai šito pačio mama, sprasilų ribėt, soldatai ir tie, mama, anarchija, papasta, kam partijina. Nu va, čia šitos dainos yra perdaryta. Va. Nežinau, kodėl mes jos nedainuojam, ar čia jinai įdomi ar neįdomi, nežinau. Pufas išėjo, tai kažkodėl šitos nedainavom niekada. Va. Tai ir nėra kada, nu ir nėra kur, ta prasme, nu nebent skindėjusiasi, bet kažkaip nežinau. Va. Va, ir kokia dar, ai, ten kur sakė dar buvo, ai, ir Morkas, ane, nu Morkas irgi visi žinom. Jo, Morkas ten irgi turbūt čia aš pagrojau kažkada, tai jis ir prilipo. Va, o šiaip. Pam, pam. Tai va. Kas dar, kas dar? Va, o paskui po tų koncertų ten sekė kas skindeisuose dažniausiai ir kokiai kovo 11-oji. Buvo kažkoks metas, kada dažnai mes atvažiuodavom į Vilnių, ten Moulin Rouge'ose būdavo visokiuose koncertuose su metalistais, be metalistų ir šiaip ir taip. Ir buvom ir Lenkijoje nuvažiavę pakoncertuoti ir Latvijoje. Lenkijoje buvom Gdanske, Latvijoje buvom Rygoje. Rygui, pavyzdžiui, kai važiavom, tai mes su ekipažu iš Klaipėdos važiavom, o bosistas Supervytas buvo iš Vilniaus su... Ir ten kažkas tai taip buvo, kad ar tai pranešė, kad ten važiavom į kovo 16, ten pas jos irgi nepriklausomybės diena. Ir ar pranešė tais laikais, kad čia tos skinhedus taip gaudėdavo, kad ten tą autobusą sustabdė, šmanavo ten ilgai ir jie jau pavėlavo, ar kažkaip, ar jie nebenorėjo važiuoti, ar tai nepraleidė. Jie važiavo ir vis sustabdydavo, šmanodavo ir vėl sustabdydavo ir jie apsisuko ir sako, eikit jūs visi nafik. Tai mes be bosisto grojom, buvo įdomiai irgi su Saulium, baltas triukšmas. O, dar Lvovą buvom taip aplankyti. Irgi kažkas suorganizavo. Turbūt šitas Oduvans. Oduvas. Lvovė. Tai tokie trys vaizdai, galima sakyti, buvo į kaimininę šalis. O Lietuvoj esam koncertavę Kaune, Klaipėdoj truputėlį, Vilniuje labai daug. Paskui buvo, kur tas koncertas buvo, kaip jinai, ne Panemunė, o Pabradė. Pabradė? Pabradėj. O. Nu ir skindeisiai, jeigu jie būdavo ten, tam rajone, ten visokiose miškuose ir panašiai, būdavo fainai. Tai ten prie kažkur tais ten, tai ten, tai ten, kažkai stovyklai, tai kažkur tais dar. Tai su vokiečiais, tai su italais. Nu. Va, tai. Nežinau, kaip jūs taip, kaip jūs tą baltą triukšmą tiek laiko išlaikėt. Kaip, nu kaip sakyti, kaip ir diktatūrą irgi išlaikėt. Nu, tai va, šauniai viskas vyksta. Va, o dėl blizgėsio jo, neblizgėjau aš. Daugiau viskas yra dėl muzikos, žinai, viskas dėl muzikos. Aš kažkaip tai skal truputėlį. Taip, diktatūros platesnis ratas dėl to, kad jie, kaip pasakyti, nes jie kažką daro, o mesgi nieko nedarom. Mus pakečia į uždarą vakarėlį, tai kas mus gali prapaliesti
niekur nepraplėsi, kai mes esam pogrindyje. Ta prasme, slepiamės. Nelipam į viešumą ir nesakom, kad žiūrėkit, baltas triukšmas, mes kaip tik slepiamės, tai niekas ir nebus pas mūsų. Va. Nežinau, ar reikia, ar nereikia. Ne, žinok, dvejopai galima sakyti. Jeigu tai paimti, kad norisi kažką koncertuoti, bet aš nežinau, iš to, nu, tarkim, išleisti albumą, ne, į viešumą, paskelbti radijoje, aš nežinau, kokią dainą turėtų kas nors groti radijoje ir kažkur tais. Nu. Suprantu, kad tai va žmogeliukai, paprasti jaunimas ten ar kažkas, tai, nu, nori truputėlį, kaip sakant, pasimaivyti prieš kažką ir, žinai, ten, va, aš baltą triukšmą klausaus, ar ten girdėjau, ar ten kažką. Bet, nu, ką, žinau, mums iš tos kažkaip tais nežinau. Aš kaip, aš juokauju visada, kad mes Forum Pelis galim, pavyzdžiui, nes išsinuomoti ir pažiūrėti, kas atvažiuos, bet aš nežinau, ar to reikia yra, ir kas iš to išeis, nieko gero neišeis. Visi važiuos, aišku, pusė žmoniųgi turėtų eiti vien dėl to, kad Forum Pelas, o kiti dėl to, kad žino. Va. Va, kitas dalykas, aišku, kad jeigu, kaip pasakyti, paspausti ir suvaidinti, kad esu kietas skinheadas ir esu baltas triukšmas ir eiti per visus ir daužyti duris iš kojos, tai irgi būtų, kaip pasakyti, toks, nu, šou. Šau ir pritraukti galima būtų nemažai dėmesio ir kažką turėti, bet aš, nu, nelabai suprantu, kam to reikia. Aš tų 8 dainų dar nemoku sugruoti. O čia dar lipti kažkur tai, žinai, ant piedestalų. Va, o diktatūra, jie stengiasi, jie daro, jie dirba, repetuoja, susitinka, kūrė. Jie daro kažką, o mes nedarom nieko. Praktiškai, vat, ką buvo sukurt, nu, yra keletą naujų dainų, kaip sakant, po Pufo. Su Pufu, pavyzdžiui, Saulužėlė kilo yra mano tekstas, bet ir, pavyzdžiui, Euro žvėrys arba Kirmelės, kaip aš jas vadinu, irgi yra mano. Va, bet tenais matai, ten nėra jokios politikos. O Euras žvėrys tenais yra truputėlį tas toksai kiek brolis, tok brolau kylam ginti Lietuvos, artinasi žvėrys ją pražudys. Nu, kažkaip susidėjo tas tekstas, aš nežinau. Ten buvo kaip tik tas metas, kada eurą turėjo įvesti. Žmonės ten va taip matėsi, kaip jie kažkaip tais va dėl to va taip va ir kaip pasakyt, pergyveno, žinai, tai kažkodėl gal ir davė tokius. Va, gavosi gal visai neblogai šitą dainą. O daugiau nieko, neturiu apie ką padainuoti. Net Mikutavičius myli Lietuvą. Aš negalėčiau padainuoti tokios dainos, kad aš tikrai myliu Lietuvą. Aišku, gal čia pasi tiesiog yra gal kažkoks tai, nu, perdėtas kažkoks tai, nežinau, tekstas apie kažką, kas tikrai myli Lietuvą. Nu, reiškia, gal jis tikrai myli Lietuvą. O aš nemoku įrodyti, kad aš myliu Lietuvą, žinai. Nu, su meilė toks dalykas, čia netai paprasta. Pas mane, man širdį įkristi, jau nežinau. Va, dar čia galiu ištraukti, ten yra pas mane pora gabalų, kuriuos mes bandėm kažkada įrašinėti Vilniuje, bet kažkaip užgeso tas projektas. Pavyzdžiui, kur yra, pavyzdžiui, kur tas failas. Va, ir čia buvo, nu, pavyzdžiui, euro žvėrys padarysim, gerai. Kirmelės. Vėl turbūt čia nepasileidžia. Kažkaip keistai, kad reikia per VLC.
Geltonikai, tu dar čia? Girdėjęs šitos dainos? Tai tu, reiškia, mažai. Nu, nesvarbu. Nu, nieko. Mes ją sugruosim per kitą koncertą. Senai begruojam. Tai va, bet truputėlį kokybė, nežinau, neleidžiamoji kokybė, tai o daugiau tenais. Ten kažkas tai mokėsi, treniravosi, pabandė, pakvietė mus, mes ten pabandėm, bet kai prigiri, labai gerai skamba, bet kai esi blaivas, tai kažkaip nelabai. Va, ir, o šiaip iš tikrųjų, jo, aš norėjau šiandien kažkokią istoriją iš Balto triukšmo. Nes aš vat, atsinešiau pusryčius šitos, ane, vat, tos dar kartelį parodys, kur man įdėjo. Sako, pavalgysi, sūnau. Jo, tai dabar valgau. Va, tai aš atsimenu, kai mes turėjom patalpas Žuvėdros klube, kiekvieną, nepažinau, ar kiekvieną dieną mes eidavom repetuoti. Tai aš atvažiuodavau, man atrodo, autobusų važiuodam. Ir ten ant kampo būdavo toksai, nu ten tokia parduotuvėlė, kur name. Tai jo, kiekvieną kartą užeini, pasiemi gintarinio ir pakelį čipsų. Ten tokie būdavo kažkokie dorytos, bet ne dorytos, o kažkokie tais paprasti čipsai tiesiog su paprikos kažkokių prieskonių, žinai. Ten nežinau, kiek kainuodavo, ten litas, ar tai du litai ten, žinai. Ir taip kiekvieną repeticija. Tai aš sakau dabar, kaip galvoju, tai iš kur mano potraukis yra šitiems narkotiniams dalykams, tai tai čia nuo repeticijos, nes kiekvieną dieną aš varydavau čipsus ir gerdavau alų. Jo, mes daug repetuodavom, mes daug. Ta prasme, aš toks truputėlį manjakas tais laikais būdavau ant muzikos. Kai aš turėjau savo grupę, mes kiekvieną dieną repetuodavom. Kaip paskui Baltas triukšmas pasidarė, vėlgi irgi spausdavau, kad kuo daugiau repetuoti. Nežinau, neprisimenu, ką mes darėm per repeticijas, vat, neprisimenu. Bet daug labai repeticijų. Dabar nei vienos, o tada buvo daug. Labai linksma, labai linksma, ne? Taip, taip. Ši diena... Tai va, ir su tais čipsiais toks dalykas per repeticiją, žinai, valgai ir pilna burna čipsų, nes jie tikrai nesuveikia. Ir tada laiko. Ir tada per mikrofoną ir spjaudaisi, nu, tą prisimenu. Bet negali sustoti, labai skanugi. Aišku. Kai mokėsi skaityti ir rašyti. Skaityti ir rašyti. Čia kokie 6-7. 6-7.